Labas, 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 tai šiandien negen aš pasakysiu jums kitą istoriją, tai šį kartą bus šita istorija labai labai liūdna, bus apie berniuką, apie Jacob Wetterling. Tai jūs ją man parekomendavot jau seniau, gal prieš kelias savaitės, bet aš nusprendžiau vis dėlto pasidomėti labiau į tuos pagrobimus vaikų ir nusprendžiau, kad noriu padaryti būtent šią bylą. Tai ši byla, kaip jūs sakiau, bus gana liūdna, su labai tragiška pabaiga, bet pradėkime viską nuo pradžių. Tai šaukim iš video. Tai Jacob gimė 1978 metais, vasario 17 dieną, tai jisai augo labai mažą miestelį JAV, tai čia buvo toksai St. Joseph, Minnesota, JAV, tai ta miestelį gyveno vos apie kažkur 3000, tuo metu kaip jisai gyveno tais metais, kaip gimė turiuomenį, buvo net apie tik tai 2300 kažkur žmonių, tai labai mažas miestelis ir buvo manoma, kad tas miestelis yra labai saugus, kad net pats, pavyzdžiui, policininkas, jos tas vadas, jisai net su savim niekada nesinešiodavo ginklo, nes ant tiek ten nusikaltimų niekada nebūdavo tam jų mažą miestelį. Tai jų šeimos sudarė iš visų 7 žmonės, 2 tėvai ir 4 vaikai. Tai Patty buvo Jacobo mama, tada Jerry's buvo tėtis ir tada buvo 4 vaikai, 2 berniukai, 2 mergaitės. Tai viena mergaitė buvo pati jauniausia, vos 8 metų, kai visas tas įvykis įvyko, o kita sesė buvo šiek tiek vyresnė, man atrodo, jai buvo apie 14-15 kažkur metų. Tada buvo berniukas, jam buvo 8 metai ir taip pat buvo tas Jacobas, kaip jį nutiks visas šitas įvykis, jam buvo vos 11 metukų. Tai jie gyveno gana gerų šeimoje, jie gyveno tokiam dideliam name. Kaip jau sakiau, tas miestelis buvo žiauri ramus, todėl niekas niekada neįtarė, kad kažkas blogo galėtų atsitikti miestelį, nes niekada ir nebuvo kažkaip įvykę nieko tokio, net ypač žiauraus. 1989 metų spalio 22 diena, tai čia buvo sekmadienis. Tai, pavyzdžiui, pradėsiu viską pasakoti nuo sekmadienio ryto. Tai sekmadienį visi vaikai atsikėlė, taip pat su tėvais, niekas nedirbo sekmadienį, tai jų tėtis nusprendė nusvesti abu berniukus pažvejoti, nes jie būdu, tie vaikai labai mėgo žvejoti, ypač Jacobas, jam buvo labai svarbu pažvejoti su tėčiu, jų buvo tokia čia kaip mini tradicija, kad tie kas nuo kartu visą laiką važiuodavo žvejoti, jie ryte pažvejojo, tada grįžę atgal į namus, visi vaikai pažaidė futbolą, nes Jacobui taip pat patiko labai futbolas ir jisai mėgo net pat žais futbolą, tiek žiūrėt futbolą, tiek buvo tiesiog didelis fano gerbėjas futbolo, tai taip pat jie visi tie vaikai ir tas tėtis pažaidė futbolą, jie nusprendė, kad jie pasižiūrės vis dėlto varžybų ten kažkokių su futbolu susijusiu. Ir vakare tėvai turėjo planų, kad vakare jie būdų tėvai, tik tą Patty, tiek Jerry's, jie turėjo tokią kaip mini vakarienę su savo draugais ir jie sakė, kad jie išvyks į tą vakarienę, bet jie neusibus, kad jie grįš į namus ir kad viskas bus gerai. Tai tą vakarą tėvai paliko namus kažkur apie 5:30 ir jie išvažiavo pas tuos savo draugus. Tai atminkit, kad šiandien namas, aš pasitengsiu surasti daugiau nuotraukų. Čia toks namas buvo, kad jie gyveno tokiam kaip pusiau vienkiemį, aplink tokie kaip laukai buvo, visiškai nieko, toks kaip mini kaimelis. Aišku, buvo ir kitų namų, bet ne taip, kad daugiabutis prie daugiabučio, buvo vienas namas, tai kitas namas šiek tiek daug toliau. Iš nuotraukų jūs galėsit suprast, kad aplinkui beveik kaip ir nieko nebuvo ir į kito pačio jo mini miestelį jam taip pat reikėjo pavažiuoti šiek tiek, jeigu jie norėtų nueiti į parduotuvę arba taip kažkur susitiks su draugais tam pačiam miesto centre, kad buvo kažkur apie 20 minučių kelio su dviračiu ir kažkur apie 15-10 minučių su mašina. Tai tą vakarą, kadangi tėvai buvo suplanavę vakarienę su savo draugais, jie sakė, kad jie išvyko kažkur apie 5:30 vakarų ir jie neplanavo ilgai užsibūti tenai, kad jie sakė, pabus apie kelias valandas ir po to sugrįž, nes buvo sekmadienis, ant kitos dienos pirmadienis, bet vaikam nereikėjo į mokyklą, tikriausiai buvo kažkokius gal kaip atostogos ar kažkas tokio, kad tėvai nusprendė savo tuos 3 vaikus palikti visus namuose, tą jauniausią mergaitę ir tuos 2 berniukus, nes pati vyriausia sesė, jinai buvo išvykus pas kitus savo draugus ir jinai sveikinai miegos pas tuos savo draugus, dėl vaikai buvo tik tai 3, dėl tėvai nusprendė, kad jeigu nori, vaikai galėtų, jeigu jie nenori, pavyzdžiui, likti 3 namuose, kad jie gali pasikviesti vieną draugą, dėl Jacobas nusprendė pasikviesti savo patį geriausią draugą Aaroną. Tai Aaronui taip pat buvo 11 metų ir jo tėvai sutiko, kad jisai gali miegoti pas juos ir kad tiesiog pas juos buvo taip įprasta, kad galėtų vaikus palikti tokiam amžiaus mažus
ir atmenkit, kad tai buvo labai saugus miestelis. Kai tėvai išvyko, tėvai liepė vaikam būti tiem visiems keturiem, būti namuose, niekur neitų, surakint duris ir tiesiog žaist namie tas kelias valandas ir kad po kelių valandų jie grįš ir tada jie galės kažką kartu nuveikti prieš eidami miegoti ir tada viskas. Bet vaikai, aišku, jie sugalvojo, kad jie neturi ką veikti ir jie nusprendė, kad jie vis dėlto nori paskambinti tėvams. Tai Jacobas paskambino savo tėvams, tėvai jo atsiliepė, jie paklausė, kaip jūs, viskas buvo gerai, bet tada Jacobas sakė, jisai mama atsiliepė, Patty. Jacobas paklausė mus, kad ar galimės nuvažiuoti, jie turėjo tam pačiam jau centre to miestelio mažo, tą tokią parduotuvėlę, kur galėjai įsinuomoti filmus, tas kasetės filmų, tie, kas dar tokie vyresnė amžius, tai pamina, apie ką aš čia kalbu, kad galėdavai anksčiau įsinuomoti tuos filmus kažkokius. Tai aišku, mama sakė, ne, jau per daug vėlu, geriau pabūkit vieni namie ir kažką sugalvokit kito, ką veikti. Bet tada Jacobas paklausė, galbūt tėtis galėtų, aš galėčiau galbūt su tėčiu pakalbėti, tada davė tą petį jau tą tėtį Jerry, aš žinau, čia bus daug vardų, biškai painu, tai tiesiog įsiminkit vardus ir ta viskas bus gerai, tai. Kai tėtis pradėjo kalbėti su Jacobu, aišku, Jacobui pavyko įkalbėti tėtį ir tėtis sakė, gerai, nuvažiuokit, nusipirkit tuos, įsinuomokit tuos filmus, bet greit ir tada grįžkit greitai į namus, tada pradėkit žiūrėti filmą ir laukit jų. Tai kad tėtis pasakė, kad tiesiog užsidėkit liemenės, tas atšvaitinis liemenės ir taip pat pasimkit žibintuvėlius, nes kadangi ta pagrindinė gatvė buvo nelabai apšviesta, tai jau, kad jūs gerai matytų, nes jie įsijaudinusi, kad galbūt mašinus pravažiuojančius negalės jų pamatyti ir galbūt, kad kažkas galėtų nelaimingas atsitikimas įvykti. Jau to liepė būtinai jam užsidėti tas liemenės ir pasiimt tą žibintuvėlį ir pasiimt dviračius, greitai nuvažiuoti, įsinuomu tą filmus tuos, kokius juos nori ir greit grįžti atgal namo, niekur nesustoti, tiesiog važiuoti iš karto namo. Tai su dviračiams jiems buvo kažkur apie 15-20 minučių tiems vaikams iki to miestelio, iki tos parduotuvėlės, tai čia nelabai ir kaip ir toli. Tiesiog jie turėjo, pavyzdžiui, išvažiuoti savo to namo ir tada važiuoti tiesiai ir tada šiek tiek tai pasukti ir tada iškart būtų jau ta parduotuvėlį tų filmų, tai atrodo nelabai kaip ir toli. Jacobas nusprendė, kad jisai neims savo sesutės, kad važiuos visi tik tie berniukai, todėl jisai nusprendė paklausyti savo kaimynės, ar jis galėtų prižiūrėti tą mergaitį trumpam, kol jie galėtų nuvažiuoti į tą parduotuvę ir greit sugrįžti. Tai kaimynė, aišku, sutiko, jinai taip pat buvo mergaitė, jai buvo apie 15 metų, 14, jinai sutiko, sakė, tik pasistengit greit grįžti, ir jisai gerai, mes greit grįšim, mes pasistengsim labai skubėti. Trys berniukai, jie išvažiavo, tas Jacobas, Jacobo jaunesnysis brolis ir taip pat Jacobo tas geriausias draugas Aaronas. Tai visi trys išvažiavo, jie nuvažiavo, įsinuomojo filmus, tada pradėjo važiuoti atgal. Kaip jie važiavo atgal, staiga, kaip jie jau nebuvo likę toli, kažkur buvo apie 5 minutės, 6 minutės kelio, taip čia buvo beveik prie pat Jacobo namų. Vyras, jisai tiesiog atėjo taip staigiant keliu, jisai liepė berniuką visiems sustot, nulip nuo dviračių, išmes dviračius į tą pakraštę, liepė visiems berniukam atsigult, nes jisai buvo su ginklu ir jisai sakė, kad jeigu neklausysit, kad aš šausiu ir kad aš nebijau panaudoti šitą ginklą. Vaikai dar iš pradžių pagalvojo, kad čia galbūt kažkokie vyresni vaikai tiesiog juos gazina, bet jau kaip pamatė, kad jisai turi tikrai ginklą, tie vaikai trys iš karto pradėjo jau klausyti, jie atsigulė ir jie nieko daugiau nebekalbėjo. Kaip jie visi atsigulė, tada tas paslaptingas vyras, jisai pradėjo klausinėti, kiek jų metų. Tai pirmiausia, jisai paklausė jauniausių vaikų, kiek tą metų. Jis pasakė 8, pasakė, gerai, atsikelk ir bėk į mišką, bet tu negali atsisukti, tiesiog bėk, nes jeigu tu tik atsisuksi, aš iš karto vienušausiu, nes aš, kaip jisai ten sakė, man visai nebaisu panaudoti šitą ginklą, tai kad neatsisuk ir bėg. Tas vaikas pradėjo labai bėgti, tarsi bėgu miške. Tada jisai paklausė Aarono, kiek tau metų, jis pasakė 11, tada liepė jam atsistot, tada paklausė pas Jacobą, kiek tau metų, Jacobas taip pat sakė 11. Šiuo metu vaikai jie buvo du tie berniukai, jie buvo žiauriai įsigandę, kad jie net vienas kitą taip laikė už tų drabužių ir jie nežinojo net ką daryti. Buvo žiauriai tamsu, kaip sakiau, ta gatvė buvo pagrindinė visiškai neapšviesta ir to jie negalėjo gerai matyti to vyro veido, tiesiog, kad jisai buvo visas juodais drabužiais, buvo taip pat sukaukiant veido ir kad turėjo tokį šviesų ginklą, kaip jie sakė, lyg sidabrinį kažkokį tai.
Tuomet tas vyras paslaptingas pažiūrėjo į vieną, į kitą ir nusprendė, kad jis sako Aaronui, tam jau draugui Jacobu, bėk į mišką vėl taip pat, jeigu tik atsisuksi, aš tave nušausiu. Ir Aaronas pasileidžia bėgti, tuomet kaip jau Aaronas dasivija tą kitą berniuką, kur jam buvo 8 metų, kai tą jau Jacobo brolį, jie būtų nusprendžia, kad jie vis dėlto jam reikia atsisukti ir galbūt kur Jacobas, galbūt jie padėta ar kažką tokio, kaip jie jau atsisuka, jie pamato, kad to jau vyru nebėra ir nebėra Jacobo ir jie nebežino, kur jisai dingo, kad tiesiog nieko nebėra. Trevoras su Aaronu tada nusprendė bėgti greitai į namus, nes kadangi jie buvo visai šalia savo namų, jie nubėgo į namus, jie nubėgo iš pradžių pas tą kaiminį, kuri prižiūrėjo tą sesutę, Carmen, tai jie iškart nubėgo ir jie iškart isteriškai pradėjo sakyti, kad kažkoks vyras, jie paėmė Jacobą, kad reikia kviesti policiją. Ta mergaitė, kuri prižiūrėjo apie 14 metų, jinai pasimetus nelabai suprato, kas vyksta, dėl to jinai pašaukė savo tėtį. Na, tie vaikai iš kur pradėjo tėčiu sakyti tam jau, kad pasiėmė Jacobą, kažkoks vyras, kažkas jį pagrobė. Tas vyras, jisai iš karto pasiėmė tą numerį, kur vaikai turėjo jo tėvų ir paskambino iš karto jiems, jisai paskambino jiems ir pasakė, kad aš tiksliai nežinau, kas nutiko, bet vaikai teigė, kad jie nuvažiavo tų filmų įsinuomot ir grįžo be Jacobo, kad kažkas užpuolė Jacobą, kad jūs turit grįžti dabar ir kad aš kviečiu policiją. Tėvai, aišku, iš karto sėdo į mašiną, paliko tą vakarienį ir iš karto tiesiai važiavo į namus. Kažkur jam užtruko apie 20-25 minutės sugrįžti į tuos jau jų pačius namus iš tos vakarienės. Tuo tarpu tas kaimynas iškvietė policiją, kai policija atvyko, nežinau, ar galėsiu paleisti tą balso, tą įrašą, kaip policija kalbėjo su tuo berniuku ir su šitu, nes kartais YouTube'as noriu užblokuoti. Tai galbūt tiesiog paliksiu linką, kad galėsit jūs patys pasižiūrėti ir paklausyti, kam bus įdomu. Kad berniukai paaiškino viską policininkam, kad kaip tas vyras atrodė, kad jisai turėjo tokį žemą, keistą, tokį lyg erzinantį balsą, kad jisai buvo visas juodas, juodai apsirengęs, juoda kaukė, tas sidabrinis kaip jau sakiau šautuvas, kad jisai daug nekalbėjo, jie tiesiog viską nupasakojo, kaip aš jums dabar nupasakojau, bet policija, čia tai tiesiog, aš nežinau, kokie ten pas juos policija. Iš pradžio policija dar nepatikėjo, kad iš tikrųjų tas Jacobas, kad kažkoks vyras jį pagrobė, nes jie teigė, kad galbūt tie du vaikai tiesiog meluoja, nes galbūt jie žaidė su ginklu ir jie netyčia patys nušovė tą Jacobą, kažkai. Jūs ir jis 8 metų ir 11 metų vaikas ir okei. Tada jie sako, kad galbūt kita jų teorija, kad Jacobas galbūt tas 11 metų berniukas Jacobas, kad jisai pabėgo iš namų ir jo dabar šitas draugas geriausias ir jo brolis tikina, tiesiog tokią istoriją pasakoja, kad tas Jacobas turėtų ilgiau laiko pabėgti. Aškai, seriously. Tiesiog. Bet galiausiai policija, ypač kaip atvažiuoja jau bodo tėvai policijoje, tačiau užtruko maždaug apie 90 minučių, kol jie kalbėjo su tais vaikais dviejais, kad nusprendė, kad tikrai Jacobas čia tikrai dingęs ir kad jiem reikia pradėti visą paaišką ir kuo greičiau. Nes žinot, jeigu vaikas dingęs, tai tu turi telktis kuo greičiau ieško to vaiko, nes yra didelė tikimybė, kaip ten, pavyzdžiui, per tą tyrimą sakė policijos, kad 80% dingusių vaikų, jeigu tu jų nesurandi per kelias ateinančias per 3, man atrodo, liktais valandas, kad net 80% tikimybė, kad jisai jau bus nebegyvas. Todėl, kad labai reikia kuo greičiau ieškoti ir kur jisai, todėl jie susitelkė, kadangi čia buvo vakaras, apie 9 kažkur vakaro, jie susitelkė didelę paiešką, jie su tais žibintais pradėjo ieškoti visur, nes kadangi visur aplinkui buvo tamsu, jie ėjo per miškus, visur visą tą miestelį nedidelį pradėjo susitelktos, buvo visos policijos pajėgos tuo metu, kur dirbo būtent į šito berniukų suradimą. Kai atėjo rytas, taip pat buvo daug savanorių ieško, net buvo keli tūkstančiai savanorių, jie iš vien ieškojo visur to berniuko, taip pat plakatais šeima, visur iškabino plakatus tam visą miestelį ir artimiausiuose kituose miesteliuose. Taip pat šeima labai daug davė įvairių interviu, jie stengėsi duoti interviu kiekvieną dieną, kad tik tai berniuko nieks nepamirštų ir visi ieškotų jo. Todėl jų nuotraukos buvo visur internete seriously. Visur televizijoje buvo jo nuotraukos to Jacobo.
bet niekas niekur negalėjo jo surasti. Ir kadangi jį rodė visur per televizorių, buvo visur jo nuotraukų, šeima davė labai labai daug interviu apie jį, dalinusi įvairiom berniukų nuotraukom, kad tik tai padėtų galbūt atrasti tą berniuką, kur jis galėtų būti. Kad skambučių policija sulaukė tiek daug, kad kelis tūkstančius net jie gaudavo per savaitę tų įvairių žmonių, kad galbūt ten jisai buvo, galbūt ten, galbūt taip, kad galbūt jie ten pastebėjo lygtais, galbūt tas ir tas. Tiesiog įvairių skambučių buvo tiek daug, kad policija nespėjo jų tikrinti, bet jinai aišku tikrino kiekvieną tą žmogaus paskambintą ir pasakytą informaciją išvientikrino, bet niekas nepadėjo. Nes kadangi buvo tiek daug informacijos, kad tiesiog buvo neįmanoma policijai surasti ir sutikrinti visko. Ir tai užtruko daug laiko jiem, bet kad jie ir patikrino visus ir tada vėl atsiranda daug naujų tų skambučių nuo įvairių žmonių ir tai jie vėl tikrina, bet niekas nepadeda surasti to berniuko Jacobo. Taip pat tą pačią naktį, tą spalio 22 naktį, kaip tik tai policija pradėjo ieškoti tą visą masinę paiešką, toks vyras, jo vardas buvo Denas, jisai gyveno netoli tos vietos, kur buvo būtent berniukas Jacobas buvo pagrubtas. Tai kai policija priejo prie jo namo, nes jie kadangi ieškojo ten aplinkui miške, pats Denas, jisai išgirdau ir pamatė tuos visus šviečiančius su prožektoriais ir jisai iškart pats net paskambino policijai, pasakė, kad kažkas aplink jo namus vaikšto lyg ir jis pagalvojo gal vagys, kad tada policija pasakė jam, kad ne, čia mes ieškom berniuko. Tada jisai atėjo ir jis nusprendė pakalbėti su policininkais pats. Jisai visą laiką bendradarbiavo su policija ir visą laiką sakė, kad jisai jam padės, ko tik tai reikės, kad gali jie ieškot visur jo pastatuos, nes jisai turėjo daug savo tos žemės ir tų ūkinių pastatų, kad tenai gali visur ieškoti ir jisai visko prisidėjo. Tai prisiminkit šitą vyrą Deną, ok? Aš apie tiesiog šiek tiek vėliau dar pasakysiu tai. Tai visur jau ieškojo to berniuko, bet niekur praėjo ir savaitė, ir dvi, ir trys. Jau policija jau šiek tiek taip jau pasidavinėjo, nes galvojo, kad jau nebegali, jau daug šansų, kad jis tikrai nebegyvas, arba daug šansų, kad kažkur jisai jau ne čia, ne šitą miestelį mažam, o kažkur kitur toliau, ir kad jiem reikia tektis kažkur kitur. Tai taip pat buvo įvesta ir FTB paieška šiam berniukui, iš pradžių jam net buvo skirta 25 tūkstančiai dolerių, kas suteiks teigiamus informacijos, po to dar buvo padidinta šita suma, tiksliai neatsimenu kiek, bet kad labai daug galėjai gauti už tai, kad jeigu to informacija pasiteisins ir padės rasti tą berniuką, bet niekas nepadėjo. Tai yra sakoma, kad šita paieška, nes buvo tiek policija, tiek FTB, tiek tie maršalai buvo net ir susraigtasparniai skraidė aplinkui visur ieškojo, nes tangi buvo ten daug laukų visko. Kad šita paieška yra viena iš didžiausių viso JAV paieškų vieno žmogaus ir ypač vaikų, kad ieško tiek daug pajėgų, nes taip pat, kaip ir sakiau, buvo tūkstančiai tų savanorių, tas visas miestelis buvo sužlugdytas ir jie visi kartais neatsakydavo, kad būna apie 50 skirtingų žmonių pas tuos Patty ir Jerry namuose vien tik tai, kad jie bando paguosti juos ir bando pasiūlyti tik visokią informaciją ir pagalbą tiek emocinę, tiek paieška, bandyti padėti surasti to berniuko. Kai praėjo 4 mėnesiai ir to berniuko visiškai niekur nebuvo rasti ir beje nei vienas nebuvo įtariamasis. Iš pradžių buvo apklausta keli vyrai, bet juos po to paleido, nes nebuvo per kažkokių įkalčių jiems ir tiesiog paėmė jo DNR tų pavyzdžius ir tiesiog padėjo tą sandėlį ir viskas, nes nebuvo kūno, nebuvo berniuko, nebuvo jokių įkalčių. Jie net nežinojo, kur nuo tos vietos, kaip jau vaikai paskutinį kartą matė Jacobai, kurią pusę galbūt jie nuvėjo, jie tiesiog nieko nežinojo. Ir policija neturėjo jokio kaip ir įtariamojo. Tiesiog po 4 mėnesių pati šeima sukūrė tą fondą Jacobai, kad galėjo tenai paukoti pinigus, kad galėtų šeima iš vien ieškoti berniuko, nes kadangi daug kainuoja tie visi susirinkimai, tiek spaudos, tiek sraigtasparniai, tiek paieškos, kad tiesiog tas vaikas nebūtų pamirštas ir kad jo vis tiek ieškotų, nors ir prabėgo 4 mėnesiai. Ir taip pat dar tas fondas buvo skirtas kitiem vaikam padėti kitus vaikus surasti
tos lėšos buvo skiriamos kitiems vaikams, jeigu yra dengia, kad galėtų pasiimti šeimos iš to fondo pinigų ir tai irgi ieškotų vaikų. Praėjo savaitė, metai, 2 metai, 3, 5, niekur berniuko nebuvo nei ženklo, jo šeima. Galiu drąsiai teigti, kad to Jacobo šeima jį taip stipriai mylėjo ir beveik visą savo gyvenimą paukojo, kad tik jie surastų Jacobą ir sužinotų, kas jam nutiko būtent tais metais 89-ais, tą spalio 22 dieną. Tai 2004 metais atsirado įtariamasis, tai tas Denas tapo įtariamuoju. Atsimenot, kur aš sakiau, kad jis gyveno netoli to, būtent tos vietos, kur tas vaikas buvo paskutinį kartą matytas Jacobas. Tai jis gyveno tam name, jis gyveno su savo tėvais, toj kaip ne ferma tenai, bet tiesiog, kad daug buvo žemės ir jis turėjo taip pat daug tų aplinkui pastatų tokių. Tai jis tapo pagrindinį įtariamuoju. Policija neturėjo jokių įkalčių kaip ir prieš jį, bet tiesiog jie galvojo, kad niekur tas vaikas negalėjo tiesiog taip pradengti, o jisai kadangi gyveno netoli, todėl policija įtarė, kad galbūt jisai pagrobė tą vaiką ir atsivedė į savo namus, o po to iš namų su mašina kažkur galbūt išvežė. Nes vaikai net sako, kad jie nematė mašinos, kad tas vyras buvo lyg kaip ir piškom, dėl to galvoja, kad piškom tas jisai kad piškom tas vyras tiesiog negalėtų Jacobo kažkur labai labai toli nusivest, o aplinkui niekur nėra vien laukai, dėl to tas Denas tapo pagrindiniu įtariamuoju. Tai jį laikė įtariamuoju lygtis net 14 metų, bet jie niekaip negalėjo jo suimti, jie tiesiog bandė vis kūrė prieš šį bylą ir rinko visokius įkalčius, bet visi įkalčių trūko ir trūko, nes kadangi tas Denas, iš tikrųjų, kaip dabar jau žinom visą informaciją, kas nutiko Jacobui, tas Denas net nebuvo nieko dėtas ir jisai buvo nekaltas, bet tiesiog jau visą gyvenimą policija sugriovė, nes jisai buvo rašomas apie jį spaudą iš vienrašiai rašė, kad jisai tas baisus vyras, kuris yra įtariamasis, taip pat jo šeima pradėjo užpuldinėti ir negražiai apie jo šeimą kalbėti visi aplinkiniai, nes jisai galvojo, kad tas Denas kažką padarė tam vaikui, nors jisai visą laiką bendradarbiausio policija ir sakė, tikrinkit, ką nori, tikrinkit tiek jo namus, tiek tą visą vietovę, tiek jisai duos ir savo DNA ir visko, tiesiog jisai pat savo nori viską norėjo padėti policijai, bet policijas tiek galvo, kad jis didžiausias įtariamasis. Jie netgi buvo įsikvietę tiek ir FTB, buvo net jau kelias dienas, apie 2 dienas, man atrodo, ieškojo jo namus, vertė aukštym kojom, ten visur viską tikrino, galvojo, galbūt kažkokių įkalčių jie suras, bet jie nieko visiškai nerado. Taip pat jie buvo net tie sraigtasparniai televizijos aplinkio namų skraidžio vienu metu ir filmavo viską, kaip ten ta krata vyksta. Taip pat jo net su eskavatoriumi aplinkui žemė iškasė visur, nes galvojo, kad galbūt kažką ras po žemę, bet jim nieko nepavyko irgi surast. Kol galiausiai 2010 metais tokia, jinai kaip žurnalistė, galim ją vadinti žurnalistė, tai jos vardas buvo, čia kažkur užsirašęs Jaden Baker. Tai jinai žurnalistė buvo ir jinai nusprendė 10 metais, kad jinai vis dėlto nori parašyti apie kažką, bet jinai tiksliai nežino apie ką, ir jinai tada nusprendė tiesiog ieškoti internete. Jinai pradėjo ieškoti, ir jinai aptiko šitą būtent berniukų bylą, ir jinai nusprendė, kad ją labai sudomino šitą bylą, ir jinai nori sužinoti daugiau, tai jinai susisiekė su to Jacobo mama Patty ir paklausė, kad ar jinai galėtų kurti apie visą šitą istoriją savo straipsnį didelį ir kad jinai norėtų pasidomėti viskuo. Patty, ta mama Jacobo, žinoma, sutiko, nes jinai sakė, kad jai kaip tik reikia dėmesio, nes kadangi spauda jau kaip buvo kaip ir pamiršus apie visą šitą, nes jau praėjo daug metų, jau nuo 89 iki 2010 jau daug metų praėjo ir berniokų niekur nebuvo ras, dauguma sakė, kad jis tikriausiai nebegyvas kažkur, bet tiesiog šeimai norėjo atsakymų ir jau negavo. Dėl to šitą Patty, ta mama susitiko jie kartu su ta žurnalista, viską aptarė ir ta žurnalistė pradėjo jau domėtis viskuo. Ir šita žurnalistė, jinai beveik ir iškapstė visą bylą ir sužinos visus atsakymus su kitų dar žmonių aišku pagalba, kas nutiko būtent Jacobui. Tai, ta žurnalistė, jinai pradėjo domėtis būtent 89 metais ir tuo miesteliu, tuo St. Lopez, sakiau, ar St.
neatsimenu dabar koks pavadinimas, keistas pavadinimas, būtent tuo miesteliu ir dviejais aplinkiniais miesteliais. Tai nuo 1986 metų vasaros iki 87 pavasario tuose miesteliuose aplinkiniuose buvo taip pat užpulti 5 vaikai iš viso ir tie vaikai buvo apie 10-12 metų amžiaus, kad juos užpuolė vyras. Kad jisai irgi taip pat turėjo susim ginklą ir jisai viskas sakė beveik lygiai tokiais pačiais žodžiais, kad daryk tą ir tą, nes aš panaudosiu ginklą ir man nebaisu naudoti ginklą. Ir kad jisai tas vyras paslaptingas užpuolė tuos berniukus iš paslapčių, tada įsodindavo juos į savo mašiną, nuvažiuodavo toliau ir tada jie juos seksuališkai išnaudodavo, bet tada visada paleisdavo tuos berniukus, jis jau parveždavo juos atgal į tą vietą, iš kurios paėmė ir tada jiem vėl sakydavo bėk, neatsisuk, nes aš tave nušausiu, jeigu tu atsisuksi. Ir taip pat dar sakydavo, kad tu niekam negali sakyti, nes aš taip pat visus rasiu ir nužudysiu tiem berniukams jiem. Bet berniukai tie, aišku, grįžė, jie vis laik pasakydavo, kas nutiko. Policijoje kaip ir buvo toks tyrimas, bet jie niekada nerado, kas galėjo užpulti tuos 5 berniukus. Tai ta žurnalistė, jinai nusprendė, kad jinai nuvažiuos į tą miestelį ir apklaus tuos visus berniukus, pabandys surasti juos. Tai šiuo metu jie yra užaugę vyrai, tie visi tos visos aukos, kurios buvo išprivartautos. Tai iš tų 5 vaikų sutiko kalbėti tik tai vienas vaikas. Labai yra traumuojama ir taip pat kalbėti apie tai, kas tau įvyko ir dar prieš kameras atskleis, kas tau įvyko. Todėl kiti nenorėjo prie to prisidėti, bet tas vienas, jisai sutiko ir jisai sakė, kad jisai dar vien dėl to, nes galbūt padės tai Jacobui ir jo suradimui ir sužinojimui, kas jam nutiko tą naktį. Tai Jaredas, to vaiko buvo vardas, kuris kalbėjo, kas jam nutiko. Tai jį užpuolė vyras 9 mėnesį prieš Jacobo užpuolimą. Ir jisai kaip papasakojo viską, kad beveik viskas taip pat atsitiko, todėl tas Jaredas galvoja, kad čia yra tas pats vyras, kuris ir užpuolė jį. Todėl jie kartu kalbėjo su tą žurnalistę ir jie nusprendė, kad jie nori kreiptis į policiją ir papasakot šitą teoriją, kad galbūt čia yra tas pats vyras. Jie kreipėsi į policiją visi kartu ir tie jau 5 vaikai ir ta žurnalistė kreipėsi ir tada policija kažkaip kaip ir susidomėjo ir jie galvoja, galbūt ir galėtų čia irgi būt viskas, kad čia viskas teisinga. Ir policija pradėjo tikrint viską. Kai policija pradėjo tikrint, jinai atrado, kad jinai tuose savo laikomuose sandėliuose vis dar turi Jaredo rūbus, su kuriais jisai buvo tą naktį. Ir ant jo buvo, aišku, ten DNR visokių tų likučių ir panašiai, ir kad jie jau buvo ištirti. Tai policija nusprendė, kad jie nori ištirti again visus tuos Jaredo drabužius, kurie buvo tuose serveriuose, toj policijos tuose sandėliuose. Gerai, kad jie dar laikė tiek metų tuos visus rūbus ir įkalčius. Ištirti su tais mėginiais, iš kuriuos jie jau turėjo DNR prieš daug metų paėmė iš tų visų įtariamųjų, kurių sakiau pradžioje, kad buvo keli, bet po to juos paleido. Jie pradėjo tikrino ir atėjo atitikimas. Tai atitikimas atėjo su Danny Henrik, tai šiuo metu jis jau buvo toks senas vyras, įdėsiu taip pat jums nuotraukų kelias. Tai atitikimai atėjo su juo, kad būtent jo DNR yra rastas ant to berniuko rūbų. Ir tai įrodo, kad būtent tas vyras užpuolė tą berniuką, tą Jaredą. Tai nors ir atitikimai atitiko, kad tas būtent Danny Henrik užpuolė tą berniuką Jaredą, nes kadangi jie pagaliau atitiko tas DNR pavyzdys, bet jie negalėjo surimti Henriko už tai, nes jau buvo senaties terminas, nes čia jau buvo prie apie 25 metai nuo to viso įvykio. Aš galvoju, kodėl iš viso yra tokie senaties terminai ant tokių bylų, kad, pavyzdžiui, tave užpuola kažkas, ir jeigu jisai nebus pagautas, aš nežinau, 15 ar 10 metų, kad ir jeigu jau po 15-10 metų sužinos, kad būtent tu jį užpuoliai, kad tu tavęs jau nieks neteis, nes jau atėjo senaties terminas. Kodėl iš vis tokių net yra? Nežinau, turėtų niekada nebūti senaties termino. Net po 100 metų ar 200 kažkas tokio. Todėl policija negalėjo jo suimto Henriko, bet jie už tai turėjo gana stiprų pagrindą patikrinti to Henriko namus, tai jie padarė kratą jo namuose ir aišku, kai jie tik tai pradėjo viską tikrinti, jie atrado labai daug krypį daiktų, jie atrado kelias dėžės, vien tik tai berniukų rūbų, maždaug nuo 10, 12, 13 metų berniukų rūbų, kažkur nes jie buvo nedideli rūbai. Taip pat jie rado kelias nuotraukas padarytas, kur vaikai buvo berniukai tiksliau.
Buvo vienas iš dušo tik išėjęs, o kitas buvo su halatu, man atrodo, apsirengęs, bet irgi, kad tokie pusiau kaip nuogi kažkokios, creepy nuotraukos. Taip pat, kaip jie dar patikrino visus tuos namus dar geriau, jie atrado daugybę tų vaizdaišių, tų pailgų irgi senovinių, žinot, kur reikia įsidėti į tą aparatą ir da peržiūrį, vaizdaišių su vaikų pornografija. Berniokų tiksliau vaikų pornografija. Dėl jie iškart suėmė jį, nes nelegalu, tu negali turėti jokių tokių dalykų susijusių su vaikais, nes tu gausi labai didelį tą daug metų kalėjimų ir aš tikrai jis ir turėtų gauti daug metų kalėjimų. Visiems, kas turi tokių dalykų, turėtų gauti. Dėl jis suėmė dėl to ir jis tiesiog laukia teismo už tą visą vaikų pornografijos laikymą su savim. Jis, aišku, iš pradžių neprisipažino, bet po to jau prisipažino, kad ten yra viskas jo, ta visa pornografija. Kai atėjo 3 savaitės iki to jo teismo, tie jo advokatai atėjo su tokiu pasiūlymu jam. Ir šitas pasiūlymas bus toks, kažkoks, nežinau, kaip jį net ateina su tokiu pasiūlymu, bet jo. Kad jeigu Henrikas pasakys ir prisipažins, kad būtent jisai nužudė tą Jacobą berniuką, tą 11 metų, pamant, kur nuo pat aš jums pasakoju, kad jeigu jisai prisipažins, kad būtent jisai užpuolė tą berniuką ir parodys, kur tas kūnas yra to berniuko, jisai nebus teisiamas už tai, kad bus kaltinimai jam paleisti, aškia, seriously, aš negaliu tuo patikėti. Henrikas, aišku, jisai sutiko, jisai sakė taip, aš padarėjau viską, jisai visą istoriją papasakojo ir jisai parodė, kur yra kūnas. Tai dabar čia bus iš Henriko pusės papasakosiu, ką jisai veikė tą naktį. Tai 89 metais, tą spalio 22 dieną, Henrikas jisai važinėjo su savo mašiną, jisai gyveno iš to Pennsylvania, bet atvažiavo į tą jų berniukų miestelį, tą Sant Joseph, yes, St. Joseph miestelį. Ir jisai sakė, kad jisai neplanavo nieko užpult, bet jisai pamatė tuos 3 vaikus, kad jie važiuoja su dviračiais ir jisai nusprendė, kad jisai jų palauks, kol jie grįž. Ir tada jisai pastatė mašiną ten toliau, kad tie vaikai nematytų jo mašinos ir tada jisai tiesiog laukė jų, kai jie privažiavo, jisai tiesiog atėjo per vidurį kelio, juos su ginklu sustabdė, liepė išmestos dviračius į šoną, liepė atsigulti visiems ant žemės ir kad jis įsirinko tą Jacobą. O tiem dviem berniukam liepė bėgti. Kad tada Jacobą jisai prisirakino, uždėjo jam antrankius, įsidėjo tą mašiną ir jis tiesiog nuvažiavo kažkiek toliau. Taip pat, kad jisai visą laiką klausysi to policijos radijos, tos žinot, kur galima pasileisti ir klausyti, ką policija kalba per savo tą radiją. Tai tu gali taip irgi žiūrėti, ir aš galiu žiūrėti, ir jūs galite žiūrėti, nesvarbu, kokioj šaly jūs esate, jūs galite klausyti. Kad jisai puikiai žinojo, kur policija būtent važiuoja ir kas vyksta aplinkui tenai, ir kad jau to berniukų pradėjo visi ieškoti. Bet kadangi berniukų pradėjo ieškoti ne iš karto, o tik tai, kaip jau sakiau, po 90 minučių kažkur jau, tai jis buvo jau toliau nuvažiavęs, tai jisai tą berniuką nusivežė tokiau, jis taip pat jį seksualiai išnaudojo, jis liepė jam nusirengti, viską jam padarė. Tada jisai teigė, kad Jacobas iš vien verkė ir verkė ir verkė, tada jisai liepė jau apsirengti jam, Jacobas apsirengė ir tada Henrikas pamatė, kad tiesiog pro tą miškelį ten netoli pravažiavo tą policijos mašiną ir tada tik Henrikas sako policijai, kad jisai taip supanikavo, nes galvojo, kad jau čia jo tikriausiai atvažiuoja, nors net ne jo ten važiavo, tiesiog taip policija pravažiavo, nes jis net neturėjo įtarimų, kad būtent tas vaikas to vietoj buvo, nes jis net nematė nieko. Tada, kad jisai supanikavo, palaiko, kol policija nuvažiuos ir kad jisai nusprendė nušauti Jacobą. Iš pradžių jisai šovė ir ginklas susikirto ir dar neišovė, todėl jisai užsitaisė dar kartelį ir tada šovė dar kartelį ir jau dabar nušovė Jacobą. Kaip jisai nušovė, jisai nusprendė jį iš pradžių tenai palikt, bet po to po kelių valandų jisai sugrįžo, jisai užkasė tą berniuką toj vietoj. Tada jisai prisimnė, kad jisai batus tiesiog paliko, tada jisai batus ten kitoj vietoj išmetė tiesiog ir paliko tą kūną. Tai berniukas Jacobas, jisai buvo miręs jau po 1 valandos jau pagrobimo. O visi nors jau iš vien ieškojo tuos 26 metus, tiek šeima, jinai tiek ieškojo jau visus konferencijose, ta mama ypač lankėsi visur, važiuojo visur po į visą JAV, davinėjo daug informacijos visur, kad galbūt tiesiog galėjo, norėjo kažkur surasti tą vaiką. O jis jau buvo miręs po 1 valandos.
Taip pat Henrikas teigia, kad jisai po metų laiko sugrįžo į tą vietą, kur tas berniukas buvo palaidotas, jisai iškasė tą kūną ir jisai perdėjo jį kaip per kelią pernešė ir tiesiog biškį į kitą vietą ir visada tenai vėl paslėpė tą kūną, nes kažkodėl jam atrodė, kad jam reikia pakeisti būtent tą vietą. Ir tada tas kūnas buvo ten 26 metus ir niekas to berniuko nerado tenais. Kaip Henrikas pasakė policijai, kur tas kūnas yra, jis atvežė, tai dar policija, žinot, jie atsivežė tą metalų detektorių, nes kadangi tas berniukas buvo su tokiu mygtuku raudonu, tos mygtuku raudonos tokius sagis buvo labai geležinės, tai dėl to jie galvoja, kad būtent taip jie galės surasti, kur tas kūnas yra, dėl tų vien tik sagių, bet jie neprireikė tų to detektoriaus, nes kaip jie atvažiavo į tą vietovę, jinai taip pat buvo tokie kaip laukai, pusiau kaip miškai buvo, jokių namų aplinkui nebuvo. Tas berniuko raudonas švarkelis, jisai buvo iškišojo tarp žolės ir kaip tu prieitim, tu matai, kad kažkokia medžiaga kyšo iš to žemės. Tuos 26 metus ir niekas nerado to berniuko. Aišku, šeima pati nebuvo sužlugdyta, jie taip padavė tą jau savo kaip ir interviu jau visą, kad kaip jie jaučiasi ir panašiai. Tai aišku, ta mama kalbėjo labai jautriai, taip pat jinai net ir atsiprašinėjo to Jacobo, kad atsiprašau, sako, kad aš tas neapsaugojau ir kad taip tau nutiko. Kai atėjo teismas, tas Danny Henrikas gavo tik tai 20 metų ir jis buvo teismas tik už tuos pornografinius įrašus vaikų. Jis nebuvo teismas nei už tą kito berniuko, tą išprievartavimą, nei už tų keturių vaikų, kur irgi galimai jis irgi užpuolė, nors jisai neprisipažįsta, kad jisai būtent tuos keturis kitus vaikus užpuolė. Jisai prisipažįsta tik dėl to vieno, kur pasakojo apie jus ir dėl šito Jacobo. Jis nebuvo teismas ir nebuvo taip pat teismas dėl Jacobo žmogžudystės. Aš kai 20 metų yra galimybė, kad jisai išės po 17 metų kalėjimų, bet jisai tą turės tokį rekordą, kad jisai yra vaikų tas kaip ir tvirkintojas ir kad jisai tiesiog bus labai pavojingas visuomeniai, kad net yra teigiama, kai kur skaitinėjau, kad galbūt jo niekada nepaleis vien dėl to, kad jisai yra pažymėtas kaip ypač pavojingas visuomeniai žmogus. Tai gali būti taip, kad jisai yra atitarnaus tos 20 metų, bet jisai vis tiek nebus laisvas, nes kadangi jis bus per daug pavojingas. Bet jeigu jis atitarnaus tos 20 metų ir jį paleis, tai jisai jau galėtų išėti 33 metais. Tai čia va jau atrodo jau visai netoli. Tai jisai kaip pats teigia dar tas Henrikas, kad jisai teigia kaip po Jacobo to nužudimo, kad jisai per tuos visus 26 metus ne vieno vaiko daugiau nėra užpuolęs. Bet mes nežinom, ar jisai buvo užpuolęs ar ne, nes jisai akivaizdžiai turėjo daug visokios medžiagos seksualinės ir šlykščios. Tai ką dar gali žinot, ir iš kur dar, man kyla klausimas, iš kur dar jis turėjo tiek daug rūbų vaikų. Bet jisai teigia, kad jisai nieko nebuvo daugiau užpuolęs, tai ar tie rūbai buvo, ar jie nauji buvo rūbai, ar jie buvo kažkaip panaudoti rūbai tų vaikų, ar jisai pirkdavo vien tik berniukų rūbus ir laikydavo, ar jisai atimdavo iš savo aukų ten, pavyzdžiui, po kepurę, po batą, po kažką. Nėra kažkaip atskleista, arba aš tiesiog gal neradau tai. Čia yra tokia labai labai liūdna byla. Ačiū jums, kad jūs jau man parekomendavot. Manau, daugiau darysiu tokių bylų, kur yra dingę vaikai, taip pat jūs man irgi rekomendavot daryti apie tą bylą, kaip jūs tos mergaitės vardas. Dabar galvoju, man atrodo, Madeline. Mergaitė, kad man rūs 4 ar 3 metų kūnai dingo ten Portugalijoje, kad taip pat aš apie ją irgi domiuosi ir padarysiu ateinančiom savaitėm taip pat. Tai jo, tokia liūdna labai tema. Parašykite komentarus, ar jūs esat girdėję šitą bylą, ar apie šitą berniuką, ar apie jo šeimą, ar apie jo fondą. Ką jūs galvojat apie patį tą Denį, ar jis nusipelnė to viso tik 20 metų kalėjimo, ar jis turėjo būti teismas už visus. Ką aš manau, kad jis turėjo teismas būti už visus dalykus. Tai palikit viską pačioj ir tada susitiksim kitą mano videoje. Bye!